gal truputį meistriškumo. Meistriškumas, patirtis, vis tiek sužaidė gale, bet reikia nulenkti galvą prieš krepšinės vaikus, kurie jau, kaip sakant, jau kokie čia vaikai, jau jaunoliai, kurie jau per visą Lietuvą įrodė savo charakterio galimybę, savo irgi vėlgi meistriškumą. Kaip tokiam amžiui, tai nebuvo labai, labai lengvas. Ačiū Dievui, kad mūsų patirtis gale suveikė ir smagu pradėti pergalę šitą sezoną. Pritrūko jėgos po krepšių, ten labai aukšto lygio žaidėjai, biškį sunku buvo, bet buvo ir mums geras sezonas, nes turėjom daug praktikos su vyrais. Šiek tiek palaimėjom kovą dėl kamuolių, manau, tas lėmė varžybos.